Užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis sako, kad dėl 12 Lietuvos galimų ambasadorių užsienyje jau yra įvykę konkursai, kandidatūros atrinktos ir pateiktos prezidentui, bet anot Užsienio reikalų ministerijos būtent prezidentas delsė pareikšti savo sprendimą. Prezidentūra kaltina Užsienio reikalų ministeriją ir apskritai valdančiosius neinant į kompromisus. Mes tiek šį, tiek kitus politinius įvykius ir niuansus aptarsime su politologija. Rima Urbonaitė. Sveiki. Gerą dieną. Tai kokios galimos išeitis dabartiniuose nesutarimuose tarp valdančių ir prezidentūros, kalbant būtent apie ambasadorių skirimą, jei panašu, kad jau ilgiau nei metus nerandama to sprendimo? Taip, mes šitą temą gvildenam ne pirmą kartą ir šioje studijoje tai akivaizdu, kad yra tam tikras testinumas ir kad problemos sprendinių nėra randama ir klausimas netgi, ar jų ieškoma, o jeigu ieškoma, tai kaip ieškoma, nes galiausiai mes matome, jog jau dabar yra situacija susiklošiusi gana įtempta ne tik dėl ambasadoriaus Europos Sąjungoje, bet ir dėl kitų ambasadorių, kurias laisvina taip pat vietos. Ir ką mes matome šią savaitę, tai matome vėl tą paaštrėjusį konfliktą, vėl klausimą iškeltą į na, tokį viešą pasikalbėjimą žiniasklaidoje, dėl to, kad prezidento patarėja pareiškė, jog buvo iš pačios prezidentūros pasiūlytos 4 ar 5 kandidatūros, nors čia lyg ir siūlyti turėtų vyriausybė ir tą akcentavo iš karto premjerė, kuri taip pat pareiškė, kad iš vyriausybės pusės irgi būtų buvo pasiūlytos gal 3-4 kandidatūros ir kad tada prezidentūrai tas netiko, tuo tarpu dar premjerė pridėjo kritikos prezidentūrai, kad prezidentūra siūlė kandidatus, kurie iš viso neturi diplomatinės patirties arba atstovavimo Lietuvos interesų, vadinkime, taip patirties už jos ribų. Ir mes matome tokį faktiškai apsižodžiavimą, skirtingos informacijos teikimą. Paskui dar įsijungia į visą šitą na, paveikslą, ką jau jūs ir minėjote, Gabrielius Landsbergis, kuris susitikime su socialdemokratų frakcija pareiškia apie tuos jau dar 12 įvykusių konkursų ir kad kas savaitę prezidentūros yra teiraujamasi, bet niekas nevyksta. Tai man atrodo, kad pirmas dalykas, nuo ko reikėtų pradėti, tai baigti santykių aiškinimąsi viešojo erdvėje. Nes mes pradedame kenkti mūsų valstybės įvaizdžiui, tiksliau tariant, mes ir toliau kenkiame, nes jau tas kenkimas vyksta kurį laiką, bet šitą reikia praktiką nutraukti. Kitas dalykas reikia paimti ir galiausiai susėsti ir išsiaiškinti, kokie yra kieno prioritetai, nes taip kaip tęsiasi dabar, toliau tęsis negali. Tiesą sakant, mes kiekvieną kartą lyg ir tą situaciją analizuodami tai pasakom, bet žinot, kaip na, tas jau toks yra anekdotas, kad iš apačios vis dar pabeldžia, paskui atrodo jau dugną pasiekiai, bet vis dar kažkas ten pasirodo yra žemiau. Tai vat man atrodo, kad čia politikai turėtų jau prisimti atsakomybę ir nei viena, nei kita pusė nebegali bent jau leisti toliau šitaip santykius aiškintis viešojoje erdvėje, nes tai tikrai nėra tokie jau kritiniai momentai, dėl kurių būtų galima nesutarti. O tai, kad mes jau neturime ambasadoriaus, kaip na, to jau vienoje iš pagrindinių, sakyčiau, atstovybių, 1,5 metų, tai apskritai yra, na, pasakysiu taip, galbūt šiek tiek netgi hiperbolizuodama, bet tai yra nusikalstama iš esmės. Taip mes turėjom pavaduojantį asmenį, bet vis dėlto turi būti sutarimas, nes ir tas pavaduojantis asmuo kovo mėnesį išeina. Taip, kad pažiūrėsime, kuo tai baigsis, bet tikrai pagaliau reikėtų tiesiog susėsti, susitarti, nes iš to, ką aš girdžiu viešoje erdvėje, akivaizdu, kad, na, kažkurio pusė sako ne visiškai tikslią informaciją. Kuri pusė aš nesimsiu vertinti, nes aš taip ten nestovėjau ir nemačiau, nebuvau, bet akivaizdu, kad reikia baigtis tuos aiškinimus ir pradėti priiminėti sprendimus. Taip toliau tiesiog tęstis nebegali. Sprendimų priėmimo klausimas tvyro ir kalbant apie Lietuvos ir Kinijos santykius, paieškas, kaip čia gerinti tuos santykius arba kaip išlaviruoti tarp tos įtampos po taivaniečių atstovybės atidarimo Vilniuje. Ir čia šią savaitę Ramūnas Karbauskis, valstiečių ir žaliųjų sąjungos lyderis, pasisiūlė būti tarpininku tarp Lietuvos ir Kinijos, besiaiškinant tuos santykius. Vyriausybės atstovė vadina tai tiesiog dėmesio ieškojimų. Kiek išties čia tiesiog žinutė vidiniai auditorijai, dėmesio būtent tos paieškos, ką įvardijo vyriausybės atstovė, o kiek čia gali būti iš tikro, galbūt natūralus noras ieškoti sprendimo būdų?
Taip, lyg kalbame vis apie užsienio politiką ir prieš tai ir dabar vėl dar viena tema, bet visa tai yra susijęs su vidaus politika ir vidaus politikos aktualijomis tarp skirtingų institucijų na, esančiais santykiais ir dabar mes matom dar ir tarp politinių skirtingų jėgų besiformuojančius na, tam tikrus, sakyčiau, vėlgi keistus momentus. Tai pirmas dalykas, aš leisiu savo pajuokauti, ką norėjosi padaryti pamačiusi šitą Ramūno Karbauskio pareiškimą, tai pasižiūrėti į mėnulio kalendorių. Ir pasitikrinti, ar tikrai šiuo metu nėra pilnaties. Dėl to, kad mes niekada nematėme nieko panašaus, dėl to, kad yra akivaizdu, jog jokių įgaliojimų vyriausybė ponui Ramūnui Karbauskiui nesuteiks niekada, nei rytoj, nei vakar, nei poryt, tai būtų visiškai nesuprantama ir visiškai absurdiška. Mes istorijoje niekada nieko panašaus nesame turėję. Kitas dalykas, pono Karbauskio net planas nėra aiškus, tai kaip jisai tai darytų. Tai kitaip tariant, aš tai vertinu visiškai kaip viešųjų ryšių akcija ir viešųjų ryšių akcija, kuri žinoma yra skirta vidiniai auditorijai, bet iš kitos pusės, na vėlgi, galbūt pasirodys griežtas vertinimas, bet ir vidinę auditoriją reikia gerbti. Kaip vertinti tai kaip pagarbą, aš nežinau, dėl to, kad pasakymai apie tai, kad aš kaip šešėlinis pirmininkas kreipsiuosi į Kinijos vyriausybę ir pasakysiu, kad mūsų vyriausybė yra apsimelavusi, arba grasinimas šitai jau mūsų vyriausybei, kad jeigu jūs nesutiksite, tai aš Lietuvos žmonėm pasakysiu, kaip jūs meluojate. Tai žinot, na, tai tikrai nėra politiko kalbėjimas, turint apgalvotą turinį, aš manau, kad tokiu elgesiu Ramūnas Karbauskis savo pozicijas tik silpnina, nes vis dėlto viešieji ryšiai viešaisiais ryšiais, bet turinys to, ką tu komunikuoji, tikrai neturi būti mažiau svarbus. O čia mes jau beveik nueinam iki absurdo. Ir jeigu dabar, kaip ir sakėm, kalbam apie vidaus politiką susijusią vienaip ar kitaip su užsienio klausimais, dabar jau visai matyti Lietuvą, sugrįžtam vasario 16-ąjį, šis trečiadienis, mitingų baime buvo, kaip čia viskas bus, policija ėmėsi tam tikrų sugriežtinimų ir ką buvo galima stebėti, girdėti, kad ir žodis ačiū garsiai skambėjo, ir žodis gėda, niekur taip pat nebuvo dingęs, ko jūs per tuos minėjimus daugiau pamatėt ir pajutot. Ar tokio optimizmo, ar visgi dar na, pesimizmo dėl to susiskaldimo, kuris vis dar yra ir vis dar tebe jaučiamas? Aišku, šiandien atsidariu socialinius tinklus ir paaiškėjus versijoms, kad pasirodo ir plojimai, ir žodžiai ačiū dar buvo įrašyti ir skelbiami per garsiakalbius, tai tikrai jau norėjusi kažką įsikipti, dėl to, kad, na, vėlgi matom, kaip tos įvairios sąmokslo teorijos labai stipriai sklinda ir kaip yra tų suinteresuotų matyti žmonių, kad tai sklistų, nes man atrodo, tai, kas vyko vasario 16-ąją, tai mes matėme ir šventimą, Mes matėme, kad mes galime civilizuotai susirinkti, paminėti mums svarbias dienas. Taip mes matėme ir protestuotojus, bet šį kartą mes neturėjome laidomų akmenų. Kitaip tariant, išreikšti negatyvą buvo, erdvės buvo pasirinkimo ir, man atrodo, visada turbūt galim tikėtis, kad bus tam tikra dalis žmonių, kurie ateis pasakyti, kad jie kažkam nepritarė. Klausimas yra, kaip tai daroma, ar ne? Tai bent jau šitas atvejis, šita vasario 16 parodė, kad nepaisant tų visų baimių ir įtampų, mes tą situaciją daugiau mažiau tikrai sugebėjome suvaldyti. Žmonės, kurie norėjo išreikšti nepasitenkinimą, vis dėlto turėjo galimybę tai padaryti, bet iš principo tai nepavertė viso šito minėjimo, viso šito šventės šventimo nei riaušiomis, nei žmonių nesaugumo jausmų gatvėse, kuris na, tokiu atveju natūraliai būtų kilęs. Taip, kad to pozityvo yra, tik tai negatyvas yra man kur. Stebint tai, kas vyksta viešojo erdvėje, dėl to, kad aš matau, jog būtent ne tie vat, žmonės, kurie atėjo paprotestuoti, bet žmonės, kurie turi balsą viešojoje erdvėje, šitų balsų pradėjo labai stipriai spekuliuoti, ne tam, kad ieškotų bendro vardiklio ir sutarimo,
o tam, kad dar labiau skaldytų. Ir tai mes matėme beje ir visuomeninio transliuotojo eteryje, kai aš tiesiog mačiau iš kai kurių žmonių ir elementariai tariant propagandos tam tikrus elementus, kurie nenorėjo kalbėti apie giluminės priežastis, bet labai buvo svarbu pasakyti, kaip čia viskas blogai. Tai aš daugiau matau problemos ne tame, kad yra žmonės, ir kurie yra nepasitenkinę, labai svarbu juos matyti, juos išgirsti, bet aš daugiau matau problemą, kad yra šiandien grupė žmonių, kurie turi balsą ir kurie stengiasi tuo balsu naudotis, bet naudotis ne tam, kad problemas spręstų, o tam, kad problemas pagilintų. Tai čia va tas pesimizmas šioks toks yra, bet gal ir gerai, kad tas balsas neskamba taip garsiai, kad mes šiandien turėtume labai stipriai nerimauti, nors nerimauti yra dėl ko, o svarbiausia, kad apskritai mes tai priimtume kaip signalą, jog reikia matyti visus, nes iš tikrųjų, čia vietos yra visiems ir gerai, kad tos vietos visiems atsiranda. Ačiū Jums, Mykolo Romerio universiteto politologė Rima Urbonaitė, su kuria aptarėme šalies politinės aktualijas.